Nowadays, there are many young and creative people who need a place where they can realize their ideas and attend favorite activities. Therefore, we decided to find out what the locals think and ask if these places were sufficient in Vilnius and if they were, to give an example. Jo, trūksta. Norisi daugiau. Viską daugiau. Taip, taip, nes aš nepropaguoju gotų, kur visi susirinka į metro ant Tauro kalno. Užtenka tik gal tokių kryptingų reikia. Iš tikrųjų, tai jo, informacijos biškai trūksta, nes šiaip ką veikti yra tikrai... O jeigu norėsi, tai susirasi, gal reikia tik didesnį paskatinimą žmonėm. Kažkas yra klamas, gal dar kažko panašaus. Trūksta, aišku, visą laik trūksta. Ypatingai žiemą, kai norisi laiką būti šiltoj vietoj ir kur nors sėdėti, nes... Nežinau, paskui loftas. Žinom, porą, bet ten nelegaliai ganėtinai tekdavo įlysti. Gal kablys yra stotyje, ten netoli stoties yra ten irgi panašiai vieta, kur galima tiesiog vyksta renginiai ir jaunimo eiti. Nu ne. O pavi kablys. Welcome to a common art lodging. It is an all-press building located in Paribas Street 12, which was desolated and disused for many years. However, now it's alive again. More about common art will tell one of the founders, Dainius. Mačiau, kad jis nuo seno tiesiasi link čia. Nes aš dar šalioj mokydamas jis vaikščiojau stogais fabrikų ir svajodavau, ką čia būtų galima su draugais nuveikti. Kaip savo mėgstamus hobis būtų galima pritaikyti šitos erdvėse. Ir kažkada susitikau su žmonėm, kurie jau buvo pradėję įsikūrinę fabrike, duonos kepyklą. Ir jie kartu atvarė visišką šiukšlyną ir pradėjo ten įsirenginėti savo dirbtuves. Kas ten su reklama dirbo, dizaineriai, maketuotojai, muzikantai, operatorius buvo kino. Ir kiekvienas įsirengdavo kažkokį savo kampą, kur vystydavo savo veiklą ir atsirado ta bendra būtis. Aš labai norėjau prie jų prisidėti. Tai iš pradžių buvau toks pats nuomininkas, kaip kad dabar mes čia turim visus tos menininkus, kurie nuomojasi. Bet tenais labai turėjom problemų su savininkais. Ir dėl to nesusikalbėjimo mes pradėjom ieškoti kitų variantų ir atsirado šitas. Čia gavom geresnės sąlygas ir išėjom čia. Daug įmonių mums sumetė visokių ten daiktų. Suorganizavo ir santechnikos, ir vamžių, ir medžiagų, iš kurių statėmės. Ir tų baldų, kurias naudojom, gavom dovanų. Atsirado poreikis įkurti įstaigą finansiniais sumetimais iš dalies. Kai kūrėm, tai tie, kurie registruoti, tie ir išrinko vardą. Bendruomenė. Tai buvo bendruomenė susikūrusi kūrybinių pagrindų. Komunartas atšventė antrą gimtadienį, kaip juridinis asmuo. Mes už namų jaukumą. Ir žmonės, kurie ateina pas mūsų renginius visus, jie tą pabrėžia kaip didelė vertybė, kad čia yra jauku ir ateina kaip pas draugus į namus. Man atrodo universalus dėsnis, kad bendra mintis ir sutraukia žmonės. Atsiranda va, naujų, ateina ir va, field studio atėjo, ir varkuristai atėjo, bet atėjo tokie, kurie patys daro. Ir tada mes tik jiem padedam daryti tai, ką jie nori. O po to palaipsniui visau, kur augo nauji, kažkurie išeina, ateina kiti arba plečiasi, nes nebetelpo ir išsiplėtėm per visą antraukštą veiką. Ateities vizija, tai komunartiškės. Visas kvartalas skirtas edukacijai, kur vieni iš kitų gali mokytis, kur nėra suskirstyta klasė, o žmonės tiesiog renkasi, kas jiems įdomu ir iš ko įdomu mokytis. Dainius pointed out that more and more people are getting in this commune. In a short time we will hear why you have chosen exactly this place. Now let's move to a parkour studio. Parkouras iš prancūzų kalbos reiškia kliučių ruožas. Žmonės, kurie užsiminėjo parkūrų, vadinami treiseris, tiesintis kelią. Pagrindinė ideologija parkūro, kad nėra ribų, yra tik tai kliūtis. Ir kitai pagrindinė, tai kam eiti aplinkui, jeigu galima, tai judėjimo menas, kūno disciplina. Parkūrė dalyvauja viskas ir reakcija, ir sprogstumo jėga, ir ištvermi, ir koordinacija, ir lankstumas, bei drąsa. Iš tikrųjų, parkūras padeda įveikti kliūtis ne tik tai gatvėje kažkur kelyje, bet ir gyvenime. Iš tikrųjų, kai pradėjom užsiiminėti parkūrų, iš tikrųjų net ir gyvenime labai daug kliūčių įveikėm, daug baimių, psichologinių. Labai lemtingas dalykas visame šitame, kai įveikia baimę, tu gauni pasitikėjimą savimi. O
pasitikėjimas savim gyvenime yra labai svarbu. Noras. Nuo žmogaus būtent priklauso, kiek tu nori, kiek tu pasiruošęs tai dėti, kiek tu laiko nori. Kiekvienas turėtų prisitaikyti savai, nes kiekvienas būna skirtingas. Kas vieno lankstumas didesnis, kitas stipresnis, trečias aukštesnis, žemesnis ar verkščiaus. Kaip atsiradot kandidatą? Mes anksčiau buvom fliuksiuose, akrobatiką užsiminėjom, žongliravom, kvietėm visus, o taip pat sugalvojom, ką mes rimtesnį. Tiesiog čia sukliuvim daug, padarėm ir dar daug ką norim padaryti. Padaryti parkūrą, kad miestelį nedidėl. Galima būti iš gamyklų. Labai daug patalpų, antram aukšte pirmam. Ir bus inventorių papildymas. That's how extreme sport guys are spending their days by training and teaching parkour. Now let's go to a graffiti workshop where we will see one of the lessons. Mes paišom grafiti, susirinkom vakebrą, kurie kūrėm, darom kažką. Mūsų asmeniškai aš paišau 6 metus, darau užsakymus, paišau legaliai, va mano kolega irgi taip pat. Jo, na, aš 5 metus. Ir dabar va surinkom mokinių krūtę ir darom pamatą. O šiaip kaip mes čia sugalvojom šitą mokyklą atidaryti, tai aš kaip asmeniškai pradėjau piešti, grafiti nebuvo iš ko pasimokyti. Buvo internetas, buvo gatvės, kur vat, žiūrėjom piešinius, tiesiog patys bandėm paišyti su mapu ir pas mus ta progresija vyko labai lietai. Tai mes ir norim suteikti va tokią galimybę, kad vaikas atėjęs pas mus galėtų laisvai dirbti, piešti tai, atmosferai. Kur nes labai gatvėse yra sunku išmokti, labai daug žmonių tiesiog yra nepriemini. Labai daug kas, kuris turi talentą, potencialą, kažkokį jį išvaisto, nieko, kažkuriam nieks nesakė, kad čia yra gerai. Nes visi yra įpratę, kad grafiti yra blogai, o gal tas vaikas jauriai gražiai piešia, būtent kad grafiti jis pasieks kažko daugiau. Jeigu jisai toliau čia neslankys ir darys, tai nebūtinai, kad jisai labai labai gerai pieš gatvės. Jisai pieš apskritai gerai. Čia vaikai ateina, susiranda bendraminčiams, kažkas paaiškinama, parodama. Jie tiesiog sėdė ir nusikečina. Čia ateina žmonių, kurie jau moka piešti normaliai. Jie tiesiog atina čia pasidėti, pabaišyti atmosferą. Visiems susitikti visada yra gerai. Visa šita esmė mūsų mokymų ir yra, kad mes nedarom mokyklos, mes darom workshop. Dėl to, kad daugelis iš tų vaikų yra jau kažką pažengę. O vieni yra pradėti kitą tik piešti. Tai va dėl to mes sukūrėm workshopą, kad visi vienam katle darytume bendrą veiklą. Mes padėtumėm tie, kurie jau gerai paaiškė, tie, kurie gerai padėtumėm iš esmės. Nu, reikia man dar pavesti biškį daugiau pamokų, tada susidarys kokią nuomonę apie mus, mes turėsim ką parodyti, kažkokius darbus, nuotraukas, ten video, dar kažką. Ir tada tai automatiškai reklama. Tuo geram dalykui reklamos nereikia. Jeigu viską darysi gerai, žmonės patys čia nesmės. You have already seen how Graffiti Workshop organizes their activities. Well, now let's go to a dance studio feel. Which name means factory expressing everybody's life. Nu, mes kai 12 klasė, aš pavyzdžiui, parašiau paskutinį egzaminą. Paskutinės dienas projektinis, turėjom šokį studiją. Kažkokią vietą, kur galim būti kurti. O būtent čia tai dėl to, kad visam užkliūtų. Nėra labai didžiulė išreklamuota patalpa, dėl to jinai nėra brangi. Tobulėt labai gerai. Čia labai gerai. Didelė laisvė, labai menininkams labai gerai. Nu, mes norėtume sujungti šokių, muziką, teatrą, dizainą, akrobatiką, kultūrą. Va tokius ekstremalius sportus dar. Viskai vieną krūvą, vieną veiklą, vieną dalyką. Tai, kad mes iš tikrųjų va, visi esam labai labai universalūs, mums labai daug reikia iš tikrųjų, mes labai nepasotinam, man atrodo. No. Ir labai gera turėti šalia vieną vietą, kur visi dalykai, kurie tau patinka, yra čia. Ir kartu faina padaryti tokią vietą, gamyklą, kaip mes ir vadinamės, Factory Expressing Everyone's Life. Tiesiog yra vieta, kur tu ateini ir viskas yra tau padėta po kojom. Nu čia rojus, žinok, tikrai, čia gyvenimas tai yra rojus. Planuojam breakas, hip-hopas, tada house'as. African šokį. Dar labai norim paneliams sujungti, padaryti kažkokią grupę, kad tiesiog sujungti hip-hopišką tą whackingą su gal tokiu go-go labiau, ir nežinau, vesti kaip seminarus, tiesiog paneliam norim išmokti šokti. Klubuose ar ten bet kur kitur, nesvarbu, tiesiog suprasti muziką. Lindy Hopas yra toksai labai gražus šokis gyvenimiškas, jis įsijungia panelį ir vaikinas. Bendrai kažkokiai veiklai, improvizacijai. Ir aš dažniausiai rūpinasi viskuo, jisai kūrė, jisai veda. Panelė kažkaip visą šitą puošį. Ir
jinai yra ta gėlė, ta pušmena. Kaip sekas mokytojauti, tai aš jau tai 4 metus darau. Dabar tai nepalygins, dabar turiu, žinai, visiškai nuo aikį, sakim, ten kas vyksta. Tu stengiasi, kad jau kuo greičiau išmokti, kuo greičiau suprasti. Lindy Hopas, nežinau, iš kur čia jų tiek daug, bet jau turim 4 grupes ir jos vis kaupės ir vėl rašo žmonės, kad nori. Realiai jau matau savo pirmosius mokymus. Šokančius, tose saušilose ir labai gerai šokančius. Thanks all members for the interesting stories. All of them are telling that this legend is a perfect place for self-expression and what is more, here exists a unique community where the most important attributes are candor, domesticity and mutual assistance. Thanks for watching and you're welcome to visit Common Art by yourself. If I told you things I did before, told you